Sveiki mano brangieji, šiandieną turėsime vasario prognozę. Kas įsijungėte šį įrašą iki vasario 12 dienos, tai jau kanale yra patalpinta jaunaties prognozė, kuri galios būtent porą savaičių iki pilnaties. Tai jeigu dar nežiūrėjote, kviečiu pasižiūrėti ir tą prognozę. Na, o vasario viduryje jūs sulauksite jau vasario pilnaties prognozės, kurios galiojimo laikas vėlgi bus 2 savaitės. Tai kalbant dabar apie astrologinius dalykus, noriu priminti, kad kovo mėnesį mes jau turėsime retrogradinį Merkurijų. Kai Merkurijus retrogradinis, mes griežtai sakome ne naujoms pradžioms, stambiems kažkokiems tai pirkiniams. Tai jeigu turite kažkokių tais planų, idėjų savo galvoje, tai skatinu jas įgyvendinti vasario mėnesį arba tada jau palaukti balandžio. Tai vasario mėnesį dar drąsiai galite pasirašinėti sutartis, pirkti būstą, pirkti automobilius, atsidarinėti verslus, individualias veiklas, persikraustyti, eiti į naują darbą. Žodžiu, visiems tokiems naujiems dalykams yra kol kas puikus metas. Tai išnaudokite šansą. Na ir kai visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal 3 pozicijas - savo saulės ženklą, mėnulio ženklą ir ascendento ženklą. Daugiau informacijos apie tai rasite žemiau po šio video aprašyme. Tai daugiau nieko nelaukdami galime keliauti prie tarologinės prognozės. Ožiaragiai. Pagrindinis įvykis ožiaragiams vasario 1 savaitę. Bei vienas patarimas ožiaragiams apie jų vasario mėnesį. Ožiaragiai numeris 1 prioritetas vasario mėnesį jums bus pinigai, finansinė situacija ir nenuostabu, jūs esate žemės ženklas, jums yra labai svarbus stabilumas ir finansinis saugumas, tai vat ir dėmesys jūsų visas keliaus ten. Pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Jums iškrenta monetų karalius, jeigu esate vyras, tai greičiausiai būsite jūs. Kadangi šis vyras yra žemės energetikos, tai jisai gali būti būtent ožiaragis jautis arba mergelė. Arba tai bus vyras, kuris dirba finansinėje srityje, jo profesija tokia ir jums reikės šio profesionalo pagalbos. Arba tai bus jūsų tėtis, brolis, senelis, kurie jums galės, pavyzdžiui, padėti kažkaip finansiškai, jau asmeniškai su jūsų finansai šitas vyrukas gali būti susijęs. Ir prie to paties jums iškrenta 2 kortos, kurios rodo naujas pradžias, tai yra didysis arkanas kvailys, kai žmogus renkasi keliauti naujų kelių, jo manta nėra didelė, reiškia jisai nesineša praeities kažkokio tais nuoskaudų bagažo, jisai dar nėra tikras, kur jisai eina, bet jisai renkasi eiti šitą kryptimi, be kažkokių tais didelių įsipareigojimų, spaudžiančių jo pečius. Ir prie to paties jums iškrenta kardų tūzas, naujos pradžios, idėjos, dokumentai, netikėtos žinios, viskas, kas susijęs su komunikacija. Tai va ta jūsų nauja pradžia kažkaip bus susijusi su komunikacija, su popieriais, su sutartimis. Ir ta pradžia gali būti netgi netikėta, kadangi kvailys rodo dalykus priimtus ekspromtu, netikėtai. Galbūt šitas žmogus jums padės sudaryti kažkokias tai sutartis 1 savaitę, paruošti kažkokius dokumentus jūsų kelioniai, galbūt finansuos teisinius reikalus, į kuriuos jūs čia fokusuojatės. Arba jūs būsite tas žmogus, kuris padės kažkam imtis tos naujos pradžios 1 savaitę. Galbūt jūs kažkokį žmogų pakonsultuosite dėl kažkokių tais teisinių reikalų, finansinių reikalų, kaip jam pradėti va tą būtent naują etapą savo gyvenime. Toliau 2 savaitę pas jūs gali būti kažkoksai tai pyktis, nesutarimas, kadangi jums iškrenta kardų 5, kai žmonių nuomonės išsiskiria, kai mes norime kovoti už savo tiesą bet kokią kainą. Tai visada pamastykite, ar tikrai verta pradėti tą pyktį, tą ginčą,
nes greičiausiai jūs nuginkluosite savo priešininkus, bet tie priešininkai nebenorės su jumis bendrauti. Tai kad ir kas benutiktų antrąją savaitę, pamastykite, jeigu tai yra buityje, ar tikrai verta iki paskutinio prakaito lašo kovoti už tą teisybę, koks bus to rezultatas, kokios pasiekmės. Jeigu tai darbas ir yra kažkokie tais melagingi apkaltinimai, žinoma, kovokite už savo tiesą. Prie to paties jums iškrenta monetų 7, tai yra sunkus darbas, lėtas darbas, investicijos. Tai nėra greitas rezultatas, taip, kad pasiekti tą finansinę gerovę, jums reikia įdėti daug pastangų, daug energijos, daug laiko, daug žinių, bet mes matome tuos pirmuosius žiedus, pirmąjį rezultatą, tai antrąją savaitę jūs galite jau pamatyti tuos pirmuosius vaisius savo prieš tai įdėtų pastangų, būtent savo finansų geroviai auginti. Galbūt prieš tai jūs kiekvieną mėnesį nuoširdžiai atsidėdavote tam tikrą pinigų sumą ar nuoširdžiai periodiškai investuodavote ir galite pamatyti, kad jūs jau gana daug sukaupėte, o galbūt jūs pradėjote savo verslą ir jūs pagaliau galite pamatyti, kad visai lygtais jau jūsų verslas gana stipriai užsisuko, taip ir turite pirmuosius klientus. Ir prie to paties jums dar kartą iškrenta tas kardų tūzas, kurį mes turėjome pirmąją savaitę, vėl kažkokie teisiniai reikalai ar kažkokios tai žinios, žinutės. Galbūt pyktis bus susijęs būtent su jūsų ta finansinė padėtimi, kad kiti žmonės galbūt iš jūsų nori jau greitesnio rezultato, greitesnio atsako, o jūs atrodo, kad vis trypėte toje pačioje vietoje. Taipogi šitas kardas gali padėti galutinį tašką arba nukirsti, nutraukti tam tikras sąjungas, tam tikrus kontaktus, tam tikrus ryšius. Tai galbūt tai bus paskutinis jūsų bendravimas su tais žmonėmis ir jūs nutrauksite visus ryšius su jais. Monetų 7 dar gali rodyti nuobodulį, jeigu jūs jau turite gerą finansinę situaciją, tai jūs galite mąstyti, kad darbas mano jau tapo nebeįdomus arba savo versle jau nematau, kad būtų kažkoksai tai augimas ir jums gali ateiti noras kažkur tai investuoti, mesti savo tą pagrindinį kelią dėl kažkokio tai takelio, tai šita korta sako, nereikia taip daryti. Tai galbūt ir bus tas konfliktas su tais žmonėmis, kad jūs jiem sakysite, pavyzdžiui, savo šeimos nariams, kad nusprendžiau aš čia uždaryti savo verslą, pradėti kažką naujo, ar nusprendžiau mesti šitą puikų, gerą, stabilų darbą dėl kažko naujo ir jie jums gali pasakyti, nedurniuok, tu stipriai rizikuoji ne tik savo gerovę, bet ir mūsų finansinė gerovė. Ir gali būti kažkokie tokie konfliktai, taip, arba konfliktai dėl jūsų sugalvotų būtent investicijų. Galbūt jiem nepatiks, kad jūs nusprendžiate kažkur savo pinigus investuoti. O galbūt jūs tiesiog būsite dirglesni, nes jums atrodys, kad nieko čia įdomaus mano gyvenime nevyksta, visi mane nervuoja ir gali įvykti kažkoksai tai pyktis, taip. Tai kaip ir sakiau, labai atsargiai vertinam, ar reikia būtent su tai žmonėmis pyktis ir konfliktuoti ar ne. Ar jūs, sakykime, nebijote pasiekmių. O 3 savaitę vėlgi fokusas keliauja į piniginius reikalus, kadangi jums iškrenta šį kartą jau monetų tūzas. Monetų tūzas rodo būtent finansinę perspektyvą, kažką tais darymą ar kažkokias idėjas, kurios ateityje gali pagerinti jūsų finansinę situaciją. Tai gali būti tiek studijos, tiek sveikata, tiek naujas darbas, tiek papildomos pajamos, tiek investicijos, tiek taupimas. Viskas, kas gali pagerinti mūsų finansinę situaciją ateityje. Taip, ta sėkla, kurią mes pasėjame, ir tas augalėlis pradeda augti, bet tai yra dar tik pati pradžia. Ir prie to paties jums iškrenta kardų 6, o kardų 6 rodo palikimą žmonių ar situacijos ar vietos, kuri jums jau nebetarnauja. Tai reiškia, kad pasiekti, kad gauti tą finansinę sėkmę, gerovę ateityje,
Jūs nuspręsite dabar kažką tais palikti, persikraustyti, baigti būtent bendravimas su tam tikrais žmonėmis ir tas baigimas gali būti 2 savaitę, būtent tas kardas gali nutraukti santykius su tais žmonėmis. Ir prie to paties jums dar iškrenta lazdų 7, o lazdų 7 rodo plėtrą. Taip mes matome vyruką, kuris nori praplėsti šitas būtent grotas. Tai va ta plėtra, tai gali būti tiek kelionės į naujas vietas, tiek šeimos pagausėjimas yra plėtra, tiek savo verslo fizinės parduotuvės atidarimas kitame mieste yra plėtra, tiek savo paslaugų, prekių, elektroninės parduotuvės atidarimas yra plėtra. Viskas, kas vyksta per daugiau nei vieną šalį, daugiau nei viename taške vyksta. Galbūt jūs kraustotės į kitą šalį, į kitą miestą, kad būtent galėtumėt praplėsti savo pažinčių ratą, praplėsti savo pasaulėžiūrą, turėti didesnį kiekį pasirinkimų, būtent kur jums galima dirbti, kur jūs priimsi darbą, taip, kažką paliekate dėl finansinės geresnės ateities ir kažkur plečiatės. Tai pas jūs visą mėnesį pagrindinis klausimas, kuris suksis, tai bus jūsų finansinė padėtis ir jūs dėl to būsite pasiryžę palikti tam tikras situacijas, tam tikrus žmonės, tam tikras šalis, brėžti ribas, dėti taškus, judėti į priekį, tos naujos pradžios, sutartis, dokumentai. Na ir paskutinioji savaitė pas jūs jau lygtais atsiranda labiau tokie asmeniniai, jausminiai dalykai, bet vis tiek jie bus prie to paties vedami būtent tų finansinių aspektų. Apskritai tai jums, pavyzdžiui, iškrito didysis arkanas Mėnulis ir monetų valetas. Mėnulis pas mus rodo motiniškas figūras, taip, mūsų mamas, rūpestį. Valetai rodo būtent vaikus. Tai gali būti, kad turėsite malonų mamos ir vaiko santykį paskutinėje savaitę. Ir nesvarbu, ar jūs esate mamos pozicijoje ar vaiko pozicijoje, kadangi būtent iškrito monetos žemės stichija, tai ir vaikas gali būti būtent ožiaragis, jautis, mergelė. Ir prie to paties jums iškrenta taurių dvejetas. Taurių dvejetas malonus 2 žmonių pašnekesys, artimas ryšys, malonus susitikimas, malonus pokalbis. Tai ir gaunasi malonus vaiko ir mamos kažkoksai tai artimas ryšys 4 savaitę. Bet taipogi tai gali rodyti būtent miksavimąsi 2 energijų, tai yra jausminės ir praktinės finansinės. Galbūt jūs turėsite kažkokią tais naują pažintį, ryšį su žmogumi, kuris bus pasiruošęs įdėti daug pastangų į jūsų ryšį ir jūs būsite pasiruošę įdėti daug pastangų į tą ryšį. Tai gali būti tiek asmeninis ryšys, tai gali būti tiek ir verslo kažkoksai tai ryšys, kad jūs kartu nuspręsite kažkokį tai verslą kurti, investuoti viens į kitą. Jeigu tai yra asmeninis ryšys, patarimas yra nepasiduoti vien emocijom, o turėti ir racionalų priėjimą prie tos situacijos, pamastyti apie poros finansus, logiškai pamastyti, ar tas partneris, ar su juo bus kažkokios perspektyvos ateičiai, kur gyvensite, ką vienas darys, ką kitas, tai yra, nepasiduoti vien tik jausmam ir emocijom, o pamastyti iš logiškos perspektyvos, ar logiškai, racionaliai jūs taipogi derate kaip pora. Jeigu tai yra kažkokie tais verslo santykiai, tai taipogi pabandykite sukurti tą emocinį ryšį su tuo žmogumi. Na ir prie to paties jums tas Mėnulis gali rodyti ir baimę, nepasitikėjimą savimi, abejones. Tai šitas 2 žmonių tandemas 4 savaitę jūs gali priversti jausti kažkokią baimę, galbūt jūs seniai buvote santykiuose ir jums sunku pasitikėti žmogumi. Galbūt tai yra jūsų pirmi rimti santykiai ir jūs nežinote, kas čia bus, kaip čia bus, ar aš galiu to žmogumi pasitikėti. O galbūt tai yra jūsų pirmasis verslas,
pirmieji žingsniai verslo link ir jums bus būtent tas verslas, kuris privers jūsų visas baimės išlįsti į paviršių. Ir vietoj to, kad naktimis miegotumėt, jūs mąstysite, abejosite, ar man pavyks, ar aš tikrai sugebėsiu tai padaryti. Tai va tokios dviprasmiškos kortos jums iškrito paskutiniai savaitėje, bet kokiu atveju tai yra miksas tarp racionalaus mąstymo ir tarp emocijų. Taip, jums reikia balanso tarp abiejų. Nebūkite per daug racionalūs, bet ir nebūkite per daug linkę sekti savo širdies taku. Jūs turite surasti balansą, tai tuomet jūs ir puikiausią rezultatą galėsite gauti būtent iš to balanso. Taipogi monetų valetas jums gali rodyti kažkokias tai naujas pajamas, papildomas pajamas, bet tai yra mažos pajamos, kadangi valetai rodo nesubrendusius žmonės, tai yra būtent vaikus, kurie dar nemoka, nežino, kaip teisingai padaryti taip. Arba jūs turėsite naujus meilės santykius ir jūs bandysite išstudijuoti, analizuoti psichologiją tų santykių, kaip reikia turėti harmoningus santykius poroje, vyrų psichologija, moterų psichologija. Arba tai bus kažkoksai tai gilus pokalbis su savo mama ar vaiku po ilgo laiko, taip vienas kitam atsiversite. Arba bus, kad tie nauji santykiai ar naujos finansinės galimybės jūs privers šiek tiek suabejoti savo jėgomis, taip ir ištrauks visas jūsų baimės į paviršių. Ir jūsų mėnesio patarimas. Jums iškrito monetų ketvertas, būtent ožiaragių korta. Šita korta rodo finansinį susikurtą fundamentą, stabilumą, santaupas. Ir kaip patarimas šita korta jums sako, kad nelaikykite viską prispaudę prie savęs, kad viskas tik man, aš gyvenu tik tai dėl savęs ir žiūriu tik savęs. Atėjo laikas pamastyti apie žmones, kurie yra šalia jūsų, apie artimuosius, mylimuosius, pamastyti apie jų gerovę, pradėti kurti artimus ryšius su žmonėmis, kurie yra aplink jūs, sukurti tokį pasitikėjimo ratą. Galbūt jūs fokusavotės tik į finansus, per mažai investavote į emocinį ryšį su žmonėmis, kurie yra šalia jūsų. Tai atėjo metas ne tik galvoti apie pinigus, bet ir apie patikimus, artimus, stiprius ryšius. O jau santaupas tai jūs jau greičiausiai turite ir viskas su jomis yra gerai. Tai net jeigu renkatės naują profesiją, naują karjerą, bet realiai vienas žmogus lauke ne karys, taip? Mes esame socialinės būtybės, mums reikia ryšių, mums reikia patikimų ryšių ir su kitų žmonių pagalba, nesvarbu emocinė, finansinė ar kokia tik bebūtų, mes galime šiame gyvenime pasiekti žymiai daugiau. Tai pradėkite fokusuotis į ryšius, į kontaktus ir tokiu būdu jūsų plėtra bus dar sėkmingesnė. Tai ožiaragiai linkiu jums didžiausios sėkmės vasario mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su žmonėmis, kuriems jį galėtų būti naudinga. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte jūsų ženklui svarbių prognozių. O mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.